Pranašo Izaijo knyga. Izaijas gyveno Jeruzalėje, antrojo Izraelio karalystės laikotarpio pusėje. Jis kalbėjo Dievo vardu Jeruzalės ir Judėjos lyderiams. Visų pirma, Izaijas skelbė žinę apie Dievo teismą. Jis perspėjo nedorus vadovus, kad šių neklusnumas sandorai su Dievu turės savo kainą. Dievas ketina pasinaudoti galingomis Asirijos, o vėliau Babilono imperijomis, kad nubaustų Jeruzalę, jei joje ir toliau klestės stabmeldystė bei vargšų priespauda. Tačiau šiame perspėjime glūdėjo ir viltinga žinia. Izaijas giliai širdyje tikėjo, kad Dievas kada nors išpildė savosios sandoros pažadus, jog jis atsiųs karalių iš Dovido giminės įkurti Dievo karalystę. Prisiminkite Samuelio 2 skyriaus 7 eilutę. O Izraelis taps klusnus visiems sandoros sudarytos ant Sinajaus kalno įstatymams. Prisiminkite Išėjimo knygos 19 skyrių. Ir galiausiai Dievo palaiminimas ir išgelbėjimas pasklis visoms tautoms, kaip Dievas buvo pažadėjęs Abromui pradžios knygos 12 skyriuje. Taigi ši viltis skatino Izaiją barti savo dienų Izraelį dėl sugedimo ir stabmeldystės. Izaijo knygos literatūrinis sumanymas gan sudėtingas, tačiau yra paprastas būdas suprasti, kaip viskas tarpusavyje susieta. Pirmas 39 skyriai sudaryti iš trijų stambių dalių, kur vystomas Izaijo perspėjimas apie Izraelio teismą. Jo kulminacija įvykis 39 skyriaus pabaigoje – tai Jeruzalės žlugimas ir tautos ištrėmimas į Babiloną. Tačiau ir pirmame 39 skyriuose glūdi viltinga žinia, kad pasibaigus tremčiai, visi Dievo sandoros pažadai bus išpildyti. Šiame video mus domins tik pirmas 39 skyrius. Pirmoji iš trijų pagrindinių dalių skirta Izaijo regėjimui apie Jeruzalės teismą ir viltį. Ji prasideda Izaijo kaltinimu miesto vadovams dėl neklusnumo sandorai, stabmeldystės, neteisingumo, o Dievas grasina nubausti miestą, atsiųsdamas kitas tautas nugalėti Izraelį. Izaijas sako, jog tai bus tarsi apvalanti ugnis, kuri sudegins visą, kas Izraelyje yra neverta, tam, kad būtų sukurta naujoji Jeruzalė, o joje gyvens tautos likutis, kuris atgailavo ir atsigrėžė į Dievą. Izaijas kalba, jog tai įvyks tada, kai stos Dievo karalystė ir visos tautos ateis į Jeruzalės šventyklą išmokti Dievo teisingumo. Ir tada įsiviešpataus visuotinės taikos ir harmonijos amžius. Tolesnė pagrindinė pasakojimo linija – apvalantis Jeruzalės teismas, perkeičiantis ją į naująją Jeruzalę. Tai nuolat kartojama per visą knygą, vis labiau detalizuojant. Šios dalies centre Izaijo didysis Dievo sėdinčio savo soste šventykloje regėjimas. Dievas su padangiškos būtybės, šaukiančios, jog jis yra šventas, šventas, šventas. Ir staiga Izaijas supranta, koks jis pats ir Izraelio žmonės yra sugedę. Izaijas nebejoja, jog Dievo šventumas jį sunaikins. Tačiau taip neįvyksta. Dievo šventumas degančios anglies pavidalu prisiartina ir nudegina jį, tačiau nesunaikina. Tai tik apvalo Izaiją nuo nuodėmės. Jis mano, kad per šią keistą patirtį Dievas jam paveda labai sunkią užduotį. Izaijas privalo skelbti apie besiartinantį teismą. Tačiau kadangi Izraelis pasiekė tokią būklę, kai kelio atgal nebėra, Izaijo perspėjimai veikia paradoksaliai. Jie užkietina žmonės. Bet Izaijas pasitiki Dievo sumanimu. Izraelis bus nukirstas kaip medis ir paliktas kaip kelmas laukuose. O kelmas bus sudegintas. Tačiau po sudeginimo, kaip žada Dievas, šis smilkstantis kelmas taps šventąją sėklą, kuri išliks ateičiai. Tai mažytis vilties ženklas, tačiau kas ta šventoji sėkla? Toliau pateikiamas atsakymas. Izaijas susiduria su Ahazu, Dovido palikuonimi bei Jeruzalės karaliumi ir paskelbia apie jo žlugimą. Dievas sako, jog didžioji Asirijos imperija pirmoji smoks Izraeliui ir nuniokos jo žemę. Tačiau yra vilties, kadangi Dievas pažadėjo Dovidui, jog po šio sunaikinimo jis atsiųs naują karalių, vardu Emanuelis, kas reiškia Dievas su mumis. Ir Emanuelio karalystė išlaisvins Dievo žmonės iš žiaurios priespaudos imperijų. Izaijas apibūdina šį būsimąjį karalių kaip gležną naujo atgimimo daigą, kuris išdygs iš seno Dovido giminės kelmo. Šis karalius tai šventoji sėkla iš šeštojo skyriaus. Jis įgalintas Dievo dvasios ateis valdyti naujosios Jeruzalės ir atnešti teisingumo vargšams. Ir visos tautos trokš, kad šis karalius Mesijas jas valdytų. Jo karalystė perkeis visą kūriniją, atnešdama taiką. Taigi užbaigėme pirmą 12 skyrius visai neblogai suprasdami Izaijo žinę apie teismą ir viltį. Tačiau kada tai įvyks? Izaijas regėjo po Asirijos kylančią kitą imperiją, tai Babilonas, kuris taip pat puls Jeruzalę ir, žinoma, sėkmingai ją sunaikins.
Tai mus atveda prie kitų knygos dalių. Iš pradžių randame didžiulį giesmių rinkinį, kuriuose kalbama apie Dievo teismą ir tautos viltį. Pirmiausia, sužinome apie Babilono ir kitų Izraelio kaimynų žlugimą. Izaijas regėjo, kad Asirijos pasaulinė galybė vieną dieną pakeis Babilono imperiją, dar žiauresnė ir arogantiškesnė. Babilono karaliai sakėsi esą aukščiau už visus dievus, o Dievas pažada sugriauti Babiloną ir ne vien tik jį. Izaijas toliau vardija Izraelio kaimynus, kaltindamas juos tą pačią puikybę ir neteisingumu, pranašaudamas jiems visišką sunaikinimą. Bet prisiminkime, Izaijui Dievo teismas niekada nereiškia paskutinio nuosprendžio Izraeliui ar kitoms tautoms. Ir tai nuveda mus į kitą skyrių, kur eilėje giesmių pasakojama dviejų miestų istorija. Vienas iš puikias miestas iškėlė save aukščiau Dievo, bei tapo nedoras ir neteisingas. Šis miestas tai maištingosios žmonijos įvaizdis, kuris apibūdinamas žodžiais pasiskolintais iš Izaijo ankstesniųjų Jeruzalės, Asirijos ir Babilono prašymų, sudėtų draugėn. Šiam miestui lemta būti sugriautam ir vieną dieną pakeistam naująją Jeruzalę, kur Dievas tarsi karalius valdo visas atpirktosios žmonijos tautas ir kur nebėra mirties ar kentėjimo. Šie skyriai yra antrosios dalies kulminacija. Jie atskleidžia, kaip Izaijo žinia toli pranoko jo laikmetį. Tai buvo žinia visiems, kurie laukė Dievo, atnešančio teisingumą į žiaurias engėjiškas karalystes, o taip pat savąją teisingumo, taikos ir gydančios meilės karalystę. Trečioji dalis sugražina prie Jeruzalės iškilimų ir nuopolių. Pirmiausia pateikiama ištisa giesmių puokštė, kur Izaijas kaltina Jeruzalės vadovus, atsigręžusius į Egiptą prašyti karinės apsaugos nuo Asirijos. Izaijas žino, kad tai brangiai atsieis. Jis kalba, jog tik pasitikėjimas Dievu ir atgaila gali išgelbėti Izraelį. Tai iliustruoja tolesnis pasakojimas apie Jeruzalės karaliaus Hezekijo iškilimą. Taip kaip pranašavo Izaijas, Asirijos kariuomenė bando užimti miestą. Hezekijas nusižemina prieš Dievą prašydamas jo pagalbos, ir miestas per naktį stebuklingai išgelbstimas. Tačiau Hezekijo iškilimą netrukus seka žlugimas. Jis priima pasiuntinius iš Babilono ir bando jiems padaryti įspūdį, aprodydamas visus Jeruzalės turtus, šventyklą ir rūmus. Tai akivaizdžios pastangos sudaryti politinę sąjungą vardan saugumo. Izaijas išgirdęs apie tai bando prieštarauti Hezekijui dėl šio kvailumo. Šis pranašauja, jog vieną dieną sąjungininkas taps išdaviku ir sugrįš jau kaip priešas nugalėti Jeruzalės. Ir kaip žinome iš pirmosios karalių knygos 24-25 skyrių, Izaijas buvo teisus. Daugiau kaip po 100 metų Babilonas atsigręš į Jeruzalę, ateis ir sugriaus miestą, jo šventyklą, o izraelitus išvarys į tremtį Babilone. Taigi visi Izaijo perspėjimai pirmame 39 skyriuose apie dieviškąjį teismą atveda iki šio momento. Iš tiesų, Izaijas buvo tikras pranašas, nes viskas įvyko taip, kaip jis sakė. Tačiau prisiminkime, kad Dievo teismo tikslas buvo Jeruzalės apvalymas ir šventosios sėklos bei Mesijo karalystės atnešimas visoms tautoms. Ši viltis toliau gvildenama kitoje knygos dalyje. Tačiau šiam kartui pakaks to, kas parašyta pirmame 39 Izaijo knygos skyriuose. Vertė Jurga Žiugždienė, įgarsino Rimas Macevičius.